Kodėl jūs išdaužėte stiklą? Nieko neaiškino, nepaėmė. Čia privisų kabinėti, paklauskit liudininkų. Priejo, šiaip jau trenkė ir visą reik duris. Kas bando daryti, nedaro. Buvom vieną, antrą. Nu, tai žuvo. Ką mes taigi nesikabinėsim? Sėdėjom su normaliai viskas. Mes čia sklaidėsim į svišką. Be jokios priežasties išdaužė langą ir viskas. Nieko nepaaiškinės. Pergerė turbūt šiandien. Penktadienį. Taip, penktadienis pergerė turbūt biškį. Ir ne vieną langą. Ir čia dar išdužė. Čia.